komentaras toks, kad mes šiandien įrodėjom, kad, kaip sakant, galim žaisti ir, kaip sakant, toj gynyboj nereikia jokių kažkokių gudrybių, bet tik reikia noro, azarto ir viskas automatiškai gaunasi geriau, kamuolys paimamas vėl. Bet mes, sakau, mes laimėjom, ta prasme, nepralaimėjom greito puolimo, kaip ir buvo Klaipėdoje, buvom po klaidų labai daug sumėtė taškų, po šito, po greito perėmė labai apie gal 28 taškus. Šiandien aš to gerai nežiūrėjau, bet tie rezultatai, tai nežinau, gal kokie 8 taškai po visko. Tai va, tai vyrai tikrai malačiai, nes vis tiek matė tą mūsų rotaciją tokią, kaip sakant, nėra didelė, bet žaidim, kiek galėjom. Džiaugiuosi, kad grįšim į Klaipėdą. Šiame sezone jūsų komandai dažnai problema būna kova dėl atšokusių kamuolių, šiandien pavyko? Tai sakau, vienas iš tokių dalykų pagrindinių, jeigu mes vat, kamuolius stengiamės kažkaip laimėti ar bent panašiai. Aišku, šiandien Klaipėdą aš pasakysiu, nu, jūs įsivaizduokit, jie tritaškius pirmą pusę gal 10-9 pataikė, o visumoje netoli 60 ir mes sugebėjom laimėti, tai aš čia dvigubai toks džiaugsmas didelis, kad mes prie tokių jų pataikymų Klaipėdo sugebėjom laimėti rungtynės su savo 26% tritaškų, tai čia suprantat, parodo, kad kitose sferose, kitose vietose mes dirbom tikrai neblogai. Žiūrėsim, kaip čia aišku bus sunku, žinot, mes dvi varžybas tokie žaidėmas ir sezonų trečia su Lietuvos rytu pasijaučia labai antrą pusę tas nuovargis, nu bandysim gal kažkaip parotuo truputį viską, bet aišku sunkios rungtynės buvo, nes Klaipėda, nu žinot, jiem nėra kur dėtis jau, aišku, kad malonu, sakau, nepamelavau, grįšim į Klaipėdą. Turbūt ta pergalė dar savęs dėl to, kad per 8 susitikimus tai pirmas kartas, kai Klaipėda atvažiavo. Tai suprantat, aš sakiau, kad Klaipėda ne veltui užėmė antrą vietą, jie žmonės to nusipelnė. Neatsitiktinai jie laimėjo tikrai 3 kartus prie Žalgirį. Sakau, prie Žalgirį mes vieną kartą laimėjom čia. Mes galim, o jie 3 kartus, tai čia aš manau, nežinau, turbūt Žalgiris, nežinau, kada yra vienai komandai Lietuvos pralaimėjęs per čempionatą 3 kartus. Tai va, suprantat, bet tokie dalykai, jie sakau, kad Klaipėda yra komanda tikrai gera. Sakau, man labai džiugu, kad su tokiu pataikymu, įsivaizduokit, mes likom rungtynėse 10-9, 30, nu čia fantastinis pataikymas. Tai ir mes likom rungtynėse ten kiek, aišku, malonu, kad mes antrą pusę vis dėlto priėjom išvados, ką mes tarėmės, o pradžioj rungtynė žaidėm, po to mes tarėm, labai paprasta čia praeitas rungtynės komentatoriai, visi žmonės, kurie Rutenis irgi sakė, kad su Prienais yra lengva žaisti, nes jie naudoja 2 derinius. Nu, klausykit, Klaipėda dengiasi labai paprastą dalyką. Jie vis 1-5 keičiasi. Jokie deriniai, niekas kažką gali sugalvoti ant brolių įmes. Čia individualus pasiruošimas, kai šiandien parodė žygis, prasiveržė, brolis susentravo viskas, ko reikia. Tų derinių gali prigalvoti, kiek nori. Čia reikia paprastai, kaimiškai įmesti kamuolį, išmesti ir pataikyti tritaškį. Viskas. Kokia situacija su Malkomu Grantu? Čia reikia pas daktarą šnekėti, bet, žinot, sakau, čia nuo to dalyko, kai mes prasidėjom, tai, žinot, tas kelienis lyg tai gali, lyg tai negali, bet visumoje, žinot, kaip žmogus nerodo noro labai eiti į aikštelę, tai gal geriau palikti, kaip sakant, už ribų. Su Lipkevičiu irgi panašiai kažkas. Aš kiek žinau, žygį susimušė truputį ranką. Nežinau, kaip bus jam čia su ta ranka. Sunku bus. Čia, aš manau, aišku, vyrai dabar po šitos pergalės jie užsivedę, bet nu, žiūrėsim, kaip mes atrodysim, nes skau, reikia atsigaudinėti viską, rytoj kažką žiūrėsim. Manau, kad šiandien laimėjo komanda, kuri buvo geresnė. Šios dienos rungtynėse Prienų komanda laimėjo 3 kėlinius. Mes buvom, kovojom tik tai vieną kamuolį puolime. Nebuvom tokie, reiškia, agresyvūs ir gavos atvirkščiai, galvojom, kad pavyks nuvarginti Prienus, bet jie žaisdami 7-iese.
atrodė šviežiau negu mes, žaisdami su 10 žmonių rotacija, taip kad įvyko normali play-offų stadija, gaila, bet dabar pralaimėjom 1-1 ir važiuojame į Klaipėdą išsiaiškinti, kas pateks į kitą etapą. Na taip, matom, kad Prienai laimėjo kamuolius, tai kovo po krepšių tai yra vienas iš svarbių faktorių ir šiaip, na, greito puolimo taškai, antrų šansų taškai, tai jie aplinkė mus šiandien. Trečiame kelnyje buvo pavykę vienu metu įgyti dviženklį pranašumą, ko pritrūko, kad galutinai perlaikytumėte? Na, įvyko, kaip sakant, abipusė reakcija. Sustojom puolime ir pelnėm antroje pusėje tik 27 taškus ir berods tuo atkarpoje labai mažų taškų įmetėm nuo trečio kelnio vidurio, taip kad sustojo puolimas, tada sustojo ir gynyba. Kokie būtų pagrindiniai akcentai trečiosios rungtynės? Na, pasiruošinėm, Prienai tokį ištraukė naują ginklą, žaidė 4 mažiukais ir vienu aukštu, tai šitą atkarpą pralaimėjom. Ir tą patį pakoreguot šiek tiek savo pagrindę gynybą, na, 94 taškai. Tai yra daug.